Tai nepasiteisinu, nei tas jėmų, ką nupirkom, nieks neatsipirko, sėdim į žiaurų minusą. Tai prisivežim ligų, kokių gyvenime nėra matę, niekas. Labą dieną, stulpas ant kabinos. Su nauju žemdyru 2 dienų. Kai pūti, tai pūti. Jau čia atėjau su tam mintim, kad iš šiandien išėsiu gyvas. Evo, viskas ten gerai. Su ten ratais, eina apie tą traktorių, eina ratais, kvadratais. Žemės ūkio vergas. Iki mirties. Verda čia viskas, čia ryta tai. Jūros liūtai išlenda šiek tiek žiūtai, tas pats į karvės būna sūsės. Lūkščių pieninės lėliputų sūrį, tas pagimėtas tik iš poniškų pienų. Iš mūsų pieno gamina tik tą lėliputų sūrį. Apie šiandien dieną. Tai koks planas šiandien buvo? Planas laukų darbai sėja rapsų. Žemės dirbimas. Kanalių tvarkymas. Iš šienapjūtis paskutinį dieną. Trečiau šienapjūtis. Kas jie? Rapsa. Veislės 4 jiem. Bajerių aksaidą sėjam. Linas agro dominatorių sėjam. Skantagros darijoto. Ir pionierių. B06. Kodėl tokie? Nu, tai nusprendžiau šiemet. Ta pionierių tai mes sėjame jau seniai. Kiek rapsą auginam, tiek sėjame tą 06. Jisai žemų ūgis yra. Mums šiaudam tinka karvė labai. O aukštą ūgį dabar pabandžiau 3 veislės naujas. Įsiklausinėjau kolegų per visą Lietuvą. Pats ką davė didžiausius derlius. Ir kažkaip taip va, priimiau sprendimą, kad tokios va, 3 veislės. Didelis. Minusas tas, kad mes neturim savaigų purkštuvų. Aišku, čia ateitis klausimas. 2 metų bėgiai turėtų atsirastas purkštuvas ūkį. Tai su tai žemų ūgės purkštuvais man bus problemas su jų purkštumu, bet vis tik manau, jeigu potencialas duoda toną derlius daugiau, tai vis tik su purkštuvu tik nenumysi. Taigi čia mes ėjom po grubiai visų buvo 100 hektarų, nu su trupučiu. 400 su viršu rapsų bus žeminio. Norim iki lietaus suspėti, jeigu viskas gerai, tai šiandien rytoj po rytį ir turim pabaigą. Bet poryt lietų rodo, tai jeigu apgausim lietų, tai apgausim, jeigu neapgausim, tai... Kiek per dieną pasiekti? 60, 70, 50. Nuo laukų priklauso, jeigu vienam laukia, tai 70 nesunkiai, manau. O jeigu važinai trekia po mažiukus gabliukus, tai būna ir 40 pasiekti, jeigu ten 7 laukia. Ir ražienas jie? Ne. Niekada nesėsim ir ražienas, kol aš gyvas. Kodėl? Todėl, kad geriau mokytis iš kitų klaidų negu iš savo. Tai vat, mokomis mes iš kitų klaidų, kas pasėjo yra žienas, tai sėjom ne yra žienas. Dirbam su lėkštim vieną kartą, tada pilam srutas, tada dirbam antrą kartą su lėkštim, įterpam srutas, paskui pastovė kokias 2 savaitės, nu priklauso nuo to, kada ateina laikas į tą lauką. Taip prieš pat sėję dirbam su top downu jau giliai kiek patraukia vikšras ir tada paskui su vidarštatu pasiėm. Sėkliai, sėkliai. Nes šiemet žemė tokia drėgnau pas mus molėje. Tai nėra tos dulkinės frakcijos, tai sėjom visai paviršiu, kad nepalaidoti molio. Tai kokia 20 metų sėja tas pats vyrukas, viską pasėjo vienas. Buvom nupirkę sėjimą dar kitą, kad sėtume dviesi. Tai čia būtų 17 metais, kai buvo žiauri šlapas ir du pas mus. Tai faktiškai ką pasiėm viskas supuvo. Tai nepasiteisiu, nei tas jėmų, ką nupirkom, nieks neatsipirko. Sėdim į žiaurų minusą. 2018 metų buvo pati sunkiausia istorija. Bet kaip tik mama mano susirgus buvo. Tai tėtis prašė, nebuvo ligonis. Mama pragulėjo beveik metus laiko kartu. Tai čia buvo baisiausi metai. Tais metais, kai jeigu šiemet išgyvenau, tai nežinau, ką aš gyvensiu, bet kas čia dabar gali būti, aš nieko nebijau, būtų metų. Nes pavasarį laukai buvo, tai aš tau galėsiu mesti vaiberį nutraukus. Kai eina drenažas, ane laukuose, tu taip pat matai žalius kviečius. O kur nėra drenažų, viskas supuvė. Tau laukas yra visas išvaguotas tokiam gyslom, tik kviečių likė, o visa kita. Tai neina iki neina, nes dar kažkas vis tiek likė. Ne atsėti visų laineina lopais, nes neįmanoma, tai aš važinėjau tokių tunelių. Tai ten
Kai kur palikom, kai kur įsėjom, pirkom kvietukų sėklus, aš nežinau, 100 tonų gal pirkom kvietukų sėklus, iš bilio kur bilio kokos. Tai prisivežėm ligų, kokių gyvenime nėra matę, niekas. Miežių sėklus daug pirkom, sėjom miežius, tai juodų kulių turėjom visuose laukuose, kokių gyvenime aš nebuvau matęs, tai žemkiai, kai mokinausi tavo knygose esu skaitęs. Buvo visą laukę užkristi. Tai tais metais, sakau, kai mes nebankrutavom, tai nežinau, kas turi būti, ką bankrutu. Turi būti visiškai debilu tada, ką bankrutu. Stig mąstant ir žmogus tiesi į savo artą. Tai va, tai tie metai buvo baisiausios įėjai. Tai tą sėjalką dabar parduodu, jinai praškė naują 100 hektarų pasėjus, tą, kur da pirkom papildomą. Beveik už pusę kainą. Sėjusiu į minus, sakau, kad 30 tūkstančių, bet vis tiek reikia parduoti, ne, nereikalinga mum. Nes vis tik veidarštato sėjalką, yra veidarštato sėjalką. O kokią turi? Kūną turiu pakabinamą. Gera ta sėjalka, bet nu, ne tas, kas veidarštatas. Tai jeigu turiu galimybę pasėti viskas į veidarštato, niekada nesėjusiu, sakė tą. Pardavinėjom. Nuo žemėm priklauso, draugas man nusipirko tą, vat, kur sakau, pardavinėjau. Tai buvo pasipažiūrėjom, kaip sėja. Viskas taliausi ir nusipirkom ir mes tokio pačio. Jis visas pardavė, tai pasiliko tik tą būtent. Bet vat dirbožėmis kitas ir viskas. Ten tinka labai. Ten jis viskas sėja, rapsus su jas sėja. Nu viskas, absoliučiai kviečius, miežius, viskas. O pas mus netinka pagal dirbožėmį. Pas mus labai sunku dirbožėmį, molį. Tai vat, sėjom tik su veidarštatu. Tai manau, kad sėsim, kol aš gyvas su veidarštatu. O sėjom tai parom nesėjom, kaip kiti daro naktinę dieninę pamainą. Turim kaimyną, kuris sėja labai įdomi. Jis dieną dirba žemę, kai nereikia matyti, ne? Nu, tu žemę dirbi, tai tu vis tiek daug mažvėžės matai viskas, ne? O kur reikia tikslumų sijoje, ne, kad tiksliai viską padaryti. Ties naktį sėja, kai nieko nemato. Tai viską daro atvirštai, kaip reikia daryti. Dieną dirba žemę, naktį sėja. O dieną nieko nesėja. Tai mes taip nedarom, kaip žydai darom kažkaip, kad dieną sėjam, o naktį dirbam žemę, jeigu jau reikia. Dvi pamainas statome, jeigu nespėjom. Dabar realiai nespėjom, sėja galėtų jau būti praškiai pabaiga, bet kadangi šiandien apjūti vyksta, tai žmonių neužtenka, tai kiek spėjom išdirbti su to viešiniu, tiek ir pasėjom. Bet realiai ant to viešiniu reiktų statyti dieninę naktinę pamainą, tada kai kviečiu sėsim, tai 100% tai bus, nes pernai taip darėm. Dvi pamainas dirbu. Tada spėjai dirbti žemę laisvai. Ir tada tas vienas bachuriukas viską pasėjo. O tai kiek, jeigu dieną vidutiniškai skaitau, tegu būna ten su mažiukais laukais, pasėjo 55 sektorus, nu, tai mum reikia 15 dienų sėjai. 2 savaičių gyvai. Pasėjom viską. Su ko dirba žemė? Dirbam su horšu lėkštėm 2 sykius. Nu, trečią kartą su veidarštatu top down 6 metrų. Esat nukarę kokius tulpą? Esam. Bijo, šlykščiai. Aukštos įtampos, pačios aukščiausios. Su naujų žemdyrų 2 dienų. Kai pūti, tai pūti. Laukai išpylė grūdus prie kombainų, prie važiavęs. Iš šalia stulpas yra. Tai reikėjo važiuoti tiesiai ir nuvažiuoti. Jis sugalvojo iš karto suktis. Jis nematė šalia per... Nu, bet jis tokio užstovo to vietoj stulpą. Susiku vairą į gazą. Labą dieną, stulpas ant kabinos. Tai visą laimę, kad laidai nenukrito ant žemės. Tai būtų nespės ne tas traktoristas, jis būtų sudegęs. Ir tas traktorius, ir traktoristas. Tas kažkutusas veža, tas žaldyras. 2 dienų buvo žemės. Naujas, naujas. Jis tulpą nusileido ant kabino. Pakibo ant traktorius tas lūpas. O tai reikalų turėjo. 5 valandą bairis tas buvo. Tai namo grįžau 3 nakties. Susikryčiau tarnybas, visas elektros tinklus, da te pažįstamų dirbu. Atjungim pusę rajono elektrą, nes čia eina pagrindinė linija tokia didžiulė. Tai visa šita pusė buvo be elektros, be nieko. Tai atjungim stulpą, naktį atjungim laidus, liko tie laidai ore, kad būtų stulpą išėmėm. Paskui atvažiavo po 2 savaičių pastatė naują stulpą, bet tie laidai buvo, žinai, tarp stulpiai didesnį, palei žemė, ta kombainė nys negalėjo važiuoti. Atjungim tą elektrą paskui naktį, bet stulpą išim turėjom. Išimėm stulpą tik tada traktorių, pažinom, negalėjom vykdyti traktorius. Būt praėjęs iš šono slupas ant žemės laidus nutraukti būtų. Tai iš pradžioj atvengim laidus. Buvo reikalų. Iš šiandien slupų yra nukalta, manau, ne vienas šitam kolkiai. Dabar kažkaip čia jie. Darbų sauga vis. Aš jiem akcentuoju.
Nu, kiekvieną dieną gal ne visada lieka laiko, bet į savaitę bent sykį apie darbų savo pašnekam. Bet yra čia su kombainais atsimušė, su smulgytuvais atsimušė į slūpą ir atbulė. Dažniausiai atbulė. Kodėl džendyras? Kažkaip man patinka tas džendyras labai. Tai dabar atėjo 9 džendyras į ūkį ir 9 serijos. Tai dabar 9 džendyras yra 9, būtent 9 serijos. Nežinau, stengiuosi perėti viską ant džendyrų. Dėl servizo. Traktorius geras, tai servizas geras. Yra keli fendai, bet po biškį atsikratom, yra Valtra, tai ta liks ilgam. Mažiukai patvari kantri, per rankas eina, bet neužmušama. Pirmas traktorius kolūkį. Iš užsienietiškų traktorių. Po Belarusų pirmas buvo. Kelintis metais pirmą nusipirka? Nežinau, aš žinau, kad studentas buvo ir tą rugiapjūtę pats stumdžiau grūdus juo. Tai čia buvo kosmosas, Valtra, čia vajezo, čia po jumsų, nes būdavo su jums stumdėm sandėlį grūdus. Tai būdavo baisu, tai ta Valtra atrodė ten kažkas, wow, po Valtros buvo monetas, po monetų da monets, tai dabar 3 monetų užkės ūkyje, su Valtra nestumdom grūdį, nes atrodo, kad to viskas atgyvena, o tada tai buvo kosmosas. Kiek čia metų? Tai nežinau, aš dirbu ūkyje 20 metų. Kodėl čia dirbi? Patinka. Nežinau, neįsivaizduoju savęs kitur, tik čia. Jau čia atėjau su tą mintim, kad iš šiandien išėsiu gyvas. Ir turbūt tokia gera randu, tai sakau, kai rašiausi sutartį darbų, tai sakau, tu čia ateini ne metam, ne dviem, o ateini iki gyvenimų galvo, sakau, iš čia išneš tik su karstu. Tai aišku, visada pasijaukiam, bet kas ateina, normalus žmogus, tai dažniausiai lieka ūkį. Ir manau, kad dirbsi iki gyvenimų galvo. O kaip suranda darbuotojai, sunkiai? Visai, patys geriausiai, tai visada atsiranda netyčia iš kažkur, iš nieko. Gerą traktoristą yra sunku. O kas yra geras traktoristas? Nu, kad nereiktų paskui vaikščioti, kad pasitikėtum, kad žinotum, kad iš vėjai lauką dirba, ką jis turi dirbti, kad žiūrėtų, ką dirba, kad nereiktų viską su pirštu rodyti ir kad sugebėtų dirbti su tą importinę techniką. O ta džendyra Eriksa, kur vairuoja, kietos traktoristas? Pats kiečiausias. Nu, žiauriai geras žmogus. Labiau prižiūrėti technikus turbūt niekas neprižiūri ūkį. Jis ryte ateina, žinu, ką reikia dirbti, važiuoju, kiti dirbti 7 ryto, nes tu jau neišvysi be 9 štiemų. Niekas. Jis ateina ratais, eina apie tą traktorių, eina ratais, kvadratais. Viską žiūri, viską pasižiūri, viską susitepa, tik tada išvažiuoju. Jau neišvysi netaptų iš lau, iš štiemų. Nevažiuoja viskas, jis eina tais ratais, kvadratais. Žiauriai prižiūri techniką. Ir jam tik džendyras patinka, jam kitą spalvą pamato traktorius, tai purtų. Tai va tą džioniką nupirkom, tai žmogus dirba su šypsena. O prieš tiesiog ilgai dirba? O su kuo jis nedirbu, bet čia tiesi nuo seniai dirba su džiondyras, bet jeigu reikia įsėsti kitą traktorių, tai jam nepatinka. Nes spalva nepatinka niekas, jam džiondyras tai yra džiondyras. Iš čia būna, kad duodė jam specialiai pavažiuoti kitą traktorių, žinai, kai nebūna darbymintis, jis viską taiso. Jis visus man traktorius pataisi, duodi specialiai kūkį, žinai, kad su gedės, nes nepataisi, tai tam paduodis iki vakarų pataisi, tada išvažiuoja dirbti. Jam žmogui prie algos pridedi pinigų, jam gerai, man gerai. Prižiūri techniką, sąžiningas žmogus. O šiaip tai viskas su specialistais, pagrindė reikia žiūrėti, kad specialistai būtų geri. Fermuose tai jau viskas ten sudėliauta. Čiki, čiki, tobulai. Tobuliau neįsivaizduoju, kas gali būti fermuose dabar. Daktaras, kanopas pjaustų savo, sėklina savo, fermo vadė viską savo. Niekas vietmi neatvažiuoja, viską apsidirbam patį. Tai kiek žmonių ten dirba? Šis. Tai 3 specialistai, 4 melžėjus. Nu, pamanom, jūs keičias vienas iki 2 melžėjus, žinai. Šėrikas ir 6 kerdžiai. Viskas. Ai, veršininkės dar 3. O tai šėrikai kada išėginės? Nėra. Pakeičiam, čia išdirbtų ateina. Traktorininkas ir pakeičia. Bet šiaip jis žmogui dirba daug. Jis mažai nori išėginių. Sako, man geriau dirbti negu namys įdėti. Tik jis nori, tik jis dirba. Bet šiaip nėra ten darbų ilga diena. Jis atvažiuoja 7:30 į darbą, jis 7:30 visada važiuoja namo. Pašėri viskas.
Nėra tik, kad mes šeriam, ten kiti šeriam nuo 5 rytų, paskutinį šėrimą daro vakare pusę 10. Mes kažkaip šeriam 2 sykius, tai pašeriam ryte viską. Ir po pietų nuo 1 valandos pradeda vakarinį šėrimą, pašeriam viskas. Pašarą stumdo robotai. Tai nėra ten jokų pavojus, kad surūks, suges. Ir šia. O šiaip, kai laisvų reikia, tai išleidžia dirbtuvių vyrą. Tai va tas ir išleidžia, kur važiuosi, tu irgs. Patikimas žmogus. Išėrė. Tai va, kas dar šiandien buvo? Srutas vežė, du sruto vežiai. Sėja jo. Sėjom su vedraštatų rapidu. Kiek metrų? 6 metrų. Geras? Tobulas. Kodėl? Nes tobulas sukurtas. Nu, pavyzdžiui. Nežinau, mes vieną rapidą pirkom naują. Tai jau čia seniai irgi, tai kada reiktų sakyti, prieš 20 metų tai būtų. Atjaujom 10 metų, pardavėm, vėl nupirkom naują. Nu, iki tokios aš nepirksiu, šitą suvažinėsim, vėl pirksiu vėderštatą, tik nežinau, rapidą, nerapidą, bet kad vėderštatą, tai 100%. Jo sėjimas yra skirtingas, pavyzdžiui, lauką atvažiuosiu, dygį pasėlis, ne? Tu iškart pasakysi, su vėderštatu įsietą, ne? Eina, dvi eilutės tankiai ir didesnis tarpelis. Vėl dvi eilutės tankiai ir didesnis tarpelis. Pavyzdžiui, paprastos jėmosios, ne, nu tai, na va, lygiai va eilutės. Paprastos jėmosios. Nu lygiai tie prisėjėlutės. O vėdraštadas, nefiga, vėdraštadas jie va šitiek. Viena šalia kitos ir tarpas. Viena šalia kitos ir tarpas. Vėl viena šalia kitos ir vėl tarpas. Tai tu į lauką nuvažiavęs, jeigu pamatėjai šitą apsidygusį pasėlį, tai visą laiką bus tik vėdraštatas, niekas kitas tai nepadarys. O principas tas, kad augalas daugiau šviesos gautų. Šitą tarpą didensis įmaitina šią šviesą. O šį čia užgožia greitai viską, baigia. Tai jo, tai čia yra vėdraštato principas jau. Ir nežinau, šiaip patvarys jėmoji, nebūna jokių problemų, nu, negendančių dalykų nėra, bet su dalimi sprendžiam visą laiką valandos, bėgiai ar telefonu, viskas sudirguoju, kol sudirguoju, tau inžinierius būna nuvažiavęs, praškai kokį dainį į mašiną įsidedai važiuojamą. Nu, tų gedimų aš nežinau, per sezoną vienas du būna, nes mechanikas tas rimtas traktorininkas, viskas susižiūri prie sėjo, kad nebūtų jokų bairių ir sėjomės be jokų problemų. Labai retas atvejis, kad kažkas jau ten kažkokia stipri dalis, nebent nusisuka kokius ventiliatorius, o kažkas, tai kas brangu labai sandėlį, tokių nelaikomų, kur smulkmenus, tai viskas sandėlį, nu per tą dalį padėtis. Tokių smulkytuvų, jeigu arų, tai viską turiu. Vandens pompa naują, turiu turbiną naują, turiu generatorių naują, turiu viskas susipirkęs, kad nebūtų jokių bairių. Nes dažniausiai sugenda penktadienį po darbo arba šeštadienį be sekmadienį. Pirmadienį niekad niekas nesugeda. Gedimai prasideda penktadienį nuo pietų. Tai va, technika kaip ir kiti renkysi, kad penktadienį, šeštadienį, sekmadienį tau keltų ragelį tos įmonės, iš kurių perki. O tai tau kas ant rankų gali suskaičiuoti. Vėderštatas. Evo, viskas ten gerai. Nesu susidūręs, tai negaliu sakyti apie evo nieko. Nieko neturi šiavos nupirkti. Skiauriais kažkada nupirkti kažką. Bent jau. Po draugystėj, kai sakom, bus išbandymas evai. Eva, norėtų mano vai ježengti šitą kiemą. Atvažiai pečius? Šiaip sustinkam kokios nors renginiuose su Gediminu. Normalus bičiuks. Danų pažįstamas. Anglių salotas skirtas kartus. Nu tai į Anglių viską pradėjo. Į Anglių važiuodavo vasarą, kai būdavo žemės ūkio akademijos studentai. Tai jie važiuodavo ir aš važiuodavo. O aš tai porą metų buvo, porą vasarą. Ką darėtum? Aisbergų salotas skirtau. Kur? Džesuose. Džesą tie vadinas firma, Džesą. Lokacija kokia? Lokacija nuo Londono link Kembridžio. 200 km lyg nuo Londono. Jo, tai buvo parduotos vasaros. Tai kai sako, čia Lietuvoje sunku dirbti, aš norėčiau visus paimti ten nuvežti savaitę. Tai čia grįžęs sakytų rojus. Nes ten ką Hebra uždirba. Tai čia man draugoje grįžę. Nusiperka mašinų naujų, o bakė 5 litrai salerkus, nes už paskatinius nusiperka. Sako, figieni mes čia ponai. Šiaip tai ten važiuoju nekur būtų. Aš tai bent nekur buvau. Dėl vasaros, visiškai. Na dabar?
Dabar irgi negali. Žemės ūkio vergas. Iki mirties. Ne, viskas tikrai tam žemės ūkį, tik dirbti reikia. Žiemą palysi biškį. Tie, kas gyvulių neturi, tai palysi labai gerai. Nu ką, realiai. Nusipjauni, pasisėjai žieminius. Nusipurškiai nuo žolių rudenį. Susimaitinai, ką to reikia maitinimus padaryti. Viskas laisvas, kaip pavasarį. Technika remontuoja. Bet ten problema yra kita. Darbuotojų algą mokyti reikia visus metus, už žiemą darbų ne. Tai vat, kaip matysi šiandien tuos visus krūmus, kiek kerta, tai kiti va taip į darbuotojus įdarbina žiemą. Grinai turi čipsų. Prikatas mašinas ir grinai eina per visą Lietuvą ir kanalus tvarko tik traktorininkai. Kad būtų iš ko algą mokyti visą žiemą. O čia kai gyvuliai yra, nu tai vis tiek randi tų darbų. Tai technika taisai, tai fermus kažką darai. Nu kaip tu traktorius, tai fermą nuvarysi? Nu varai. Tai ten nevarai, kad visą mėnesį, nebus ten visą mėnesį. Ten būna kažkokų darbų, kuriuos reikia padaryti didelių kiekų žmonių. Tai va, einam padarom, bet 2-3 dienas ir viskas. Saudybas, kur nuperkam žemę, naikinam žiemą. Žiemą išpjaunam. Pavasarį šaunam, kelmus numeliruojam. Ir jungiam į bendrą lauką. Tai žemė traktoristai būna biškiai benzopjūklininkai tokie, ne? Jo, būna benzopjūklininkai, būna biškiai fermų darbuotojai, biškiai servizų darbuotojai, techniką paėsiu. Tai yra teisybė, kad ūkiai, jeigu nori dirbti, turi būti 99 specialybė, ne? Nu, faktiškai jo, universalų žmogus, ne tai, kad Amerikai būtų. Amerikai tai, jeigu esi elektrikas, tai viskas, tai elektrikas, o čia. O kai lietuvis nuvažiuoja Amerikai, ten jis pradeda daryti visus darbus, iš šalies, iš kokų kosmosų, tai šiandien kritės. Limta kažkas nesuprantama, yra kaip vienas žmogus gali mokyti 10 darbų. Kai priėmė jau kaip darbuotoja, kas tu yra svarbu? Nu pas tave nori... Tikslas. Ne, pas tave nori sudarbinti žmogus. Kienas sako, nori būti traktoristu, nori... Jau norėti neužtenka. Tai iškart, įeina žmogus, tu matai, būna paskambina dėl pokalbių, dėl darbų. Tu iš pirmų dviejų sakinių, tu žinai, jis dirbs. Jeigu dirbs, tai tu žinai, ar jis metus dirbs, ar 20 metų dirbs, arba iš viską nedirbs. Būna girtas paskambinas, jis sako, tai kiek alga? Tai nie kiek alga, viskas laisvas, tai jau ne ten paskambinai. Ir būna, kad paskambinai, tu iš pokalbių pradeda vystytis pokalbis, būna pusę valandus prašneki ir jis įvystų tas pokalbis. Žiemą vienas darbuotojas geras numerį, netikėtai, 50 metų vyras, valdė kombainą didžiausią ir purkštuvą. Tai buvo iššūkis iš tikrųjų surasti jo vietą kitą žmogų. Kažkaip pažįstamus, buvo išėjęs iš kitos įmonės, tai dirbęs su kombainu, didžiausiai irgi. Dažiuoja pokalbį, porą valandų čia pasivežinėjom su manim apie visą ūkį, pabendravom, įsikartom rankom. 3 mėnesius prasidėjo namie, tai pavasarį laikas dirbti. Sutarta buvo data, kada ateina dirbti viskas, sėdus, susitvarkė techniką visą, dirbu be jokių problemų, kai dabar ir manau, kad dirbti daug metų. Tai va taip ir atsiranda tie va tokie va netyčiai iš niekur. Bet šiaip tai kolektyvas geras. Dar rimtų vyrų, du raščiau tai dar priimčiau. Labai rimtų ateičiai. Kokiam darbam? Visiem rimtiem darbam. O kas yra rimti darbai? Kas yra rimti? Nu tai bet ką, kad ir tą greiblį reikia greikti, reikia protingų žmogus. Durną pasaudysi, tai žemė prigirbs karvi šienų neįsit. Puškimai, grūdų vežimai, pjovimai, kombainai. Dar svajau vieną kombainą nupirkti. Tai kažkas turės eiti iš tų, kur veža grūdus, turės eiti ant kombainų. Tai kažkas turės eiti ant tų priekabų važiuoti su tais grūdais. O priekabos tai 30 tonų traktorius, dar 15, tai pati priekabą sveria, nu tai sąstatas važiuoja 50 tonų, tai durnelį nepasvadysi. Vis tik turi būti žmogus, mąstantis. Tai va. Tai dar tokių porą vyrų trūksta. O tų laikinų tai visada atsiranda didžiausia bėda per rugiapjūtą būna. Nes per rugiapjūtą vyksta viskas rugiapjūti, šiaudų presavimas, šiaudų vežimas, iš karto poražienų skutimas. Ir svajonį dar visada šiemet labai gyventinom gerai. Srutų vežimas tuo pačiu metu. Tai kosmiškai, berda čia viskas, tai čia ryte, tai kol jis įskirstų, jie, tai sakau, kai man iki pietų, tai būna pragras, o nuo pietų jau pradeda kvėpuoti. Iki pietų tai visur bėgta. Da plus statybus vyksta, fermų reikalaidys. Tai čia spėk suktis ryte, kad ten nedaro. Jau paskui, kai įsivažiuoju visą dieną, kiekvien žino, ką daro, tai viskas gerai. Jeigu gedimų dar nėra, tai iš vis gerai. Srutas susirtuvažiasi ašam dviem, pilam per šlangą su sparnais ir įterpiam su lėkštiniu skutiku dažniau. Per kiek laiko įterpia? Gerai, paskui prašau.
Nu, už poros valandų važiuoju visada tarp, už valandus. Grinai paskui nevažiuom, kol skystas, biškis susigerduodam kokią valandą, pūrą. Įtirpa. Nesiskundžia, kad smirda kaimynai? Ne, kaimynų žinėr vidury laukų gyvenam. Kaimo žmonės pripratę prie tų kvapų. Man tai kvepia, pavyzdžiui, daug srutus, tai aš važiuoju pakaipuoti į lauką. Važiuoju langus atsidarau. Aišku, grįžti iš akis į nainį parduotuvę toks pat. Tai tada žiūriu biškį kreivai iš būnės, bet nenuvažiuoju šūdinas, tiesiog įsigėręs to kvapų. Aš iš to du nuvalgau, tai man negėda. Siluso kvapas irgi toks būna keistas. Siluso kvapas yra raugų kvapas jau toks. Jeigu geras silusas jis kvepia, pavyzdžiui, pas karvės pas mus nainį, tai aš būnu pasiimu savoje, pauostinu nori atsikastu. Ten visko yra miltų pridėta visokų melasų, tai melasas, žinai, kas yra sprindų runkelių atlikus, nu ten neatlikus, o toks šalutinis produktas, saldus. Tai ten tą maistą, tai noris valgyti tų karvių, ką jūs valgo, tai viskas ten valiau. Bet kai kaulų kilais būdavo silosas, kur su arkliai žinau šerdant, tai būdavo pachelis, tai o tėvė mūsų. Būdavo baisu. Bet valgydavo karvius. Tik sakau, o to pieno būdavo. 2 tonnos, 2,5. Už to pieno išgyventojų tą fermą atlyginimus išmokyti. O dabar, kad to pieno daug, tai tas balansas gaunas kitas. Kiek iš karvės medžio? 9 su viršum. Ko? Tonos pieno per metus. Lygtais. Dabar čia gerai pagavai mane. Aš vasarą atitrūksiu nuo gyvulininkystės. Žiemą tai va ten einu, analizuoju viską. O vasarą tai man čia laukų darbai visi. Tai nebūna laiko. Nu, statistiškai vis tiek kažkokia. Jo, bet mintanai, dabar žinau tiksliai, nepasakysiu iš to. Bet šiaip, į dieną iš karvės melžiamos 33-35 litrus. Taip sviruoja maždaug. Iš tos melžiamos neužtrūkusios karvės per dieną tai 32-35 litrai būna. Šiltuoju metų laiku. Žiemą aišku mažiau. Bet žiemo koeficientas būna daug didesnis. Bet jeigu jas fermą visą laiką būna, tai kodėl? Tai va tu man paaiškiai. Aš irgi tą patį sakau, kodėl vasarą makarvys neduoda pieno tokio pačio riebaus kaip žiemą, ne? Sakau, taigi neina į pievą, nieko neėda, ne kitų. Ėda tą patį, vasarą ėda žiemą. O va, temperatūrų tas skirtumas viską padaro. Tai aš įsiaiškinu taip, kad vasarą kai karšta, tai va daug vandens geria, ne? Daug vandens geria atsiskiedžia pienas. Tai būna lėsesnė. Žiemą mažiau geria vandens, būna riebesnė. Ir kiekis būna mažesnė. Logikas. Nu tai aš kitaip nepaaiškinu, nes maistą valgo tą patį. Pienas krenta per karštus, karščiai būna numušo karvė per dieną iki 5 litrų pieno. Iš vienos karvės tu paskaičiu, kad 500 karvė. 2,5 tonus riūkti per dieną neturi. Tai va karščiai labai svarbu. Dėl to įstovi tuos atvartus ventiliatorių visokių velniai. O žiemo šaltis, kodėl šalto laikymo atvartuose daugiau pieno? Ne? Logika, tuo ir pagrįstyti atvartį, dėl to ir atėjo čia į Lietuvą, iš kitų šalių, kur šaltų šalį. Kuo šalčiau, tuo karvė daugiau ėda, kuo daugiau ėda, tu daugiau pieno. Jeigu tvartė bus 20 šilumos, tai netiek pieno niekada neduos. O karvė būna 15 šalčių būna tvartė. Aišku, karvės ūsiai, kaip tie jūros liūtai išlenda šiek tiek žiūtai, tas pats į karvės būna ūsiai. Na, bet pieno būna daug. Kur realizuojat pieną? Lūkščių pieninį. Daug metų, aš nežinau. Dabar bijau pamėluoti. Bet jau čia kokio 15 metų, tai tikrai bus. Tai iš mūsų pieno gamina visas lūkščių pieninis ir liputų sūris, kur yra pagamytas. Nusipirk bet kur. Lūkščių pieninis ir liputų sūrį, tai jis pagamytas tik iš poniškų pieno. Iš mūsų pieno gamina tik tą liputų sūrį. Jau skirtas pienas netenka tik mūsų. Kom jūsų pienas ypatingas? Mes neduodam miežių salyklų, ką duoda dauguma. Nes daug pienų kiekį pridedam. Mes neduodam kukurūzų, grūdainių, kuris skatina ten rūgimą, bet tas rūgimas pienių ten liputų sūrų gamybų negali ten tų burbuliukų būti per daug rūgti. Tai kažkada pabandėm paduoti. Atrodo, miežių salyklų parsivežim ir iškart pieninį skambinu už 2 dienų, sako, ką padarė, sako, sūrė neišėlė. Viskas. Tai neduodam. Tai va už tą
kokybiškesnį pieną, tai prideda vis pusę centų, ten 0,2 centų, bet kažką vis tiek prideda įsilaužiant. Aišku, niekada tau pienas, jeigu kaina kyla, tau niekas nepaskambys, jis davai kainą biškį pakeliam, nu niekas taip nėra buvo, bet jeigu krinta, tau visada pasakys, jau pieno kaina nukrito. Tai visada, kai kyla kaina, visada šnekėsi su kolegomis visos Lietuvos. Ir žinai, daug mes tendencija. Kyla, kelia visi mane kelia. Tai jeigu kelia, tai važiuoju į pieninę ir laužiu. Davai visiems kelia, mum nekelia. Tai kai lauži, tai ir kelia. Bet jeigu tu neįsi, nelysi, tai niekada tau nepakelsus kainą. Tai va tas užnesi, toks pastovė maldavimas. Tu jom duodi kokybišką produkciją, bet kainą visada turi laužti padėjų. Tai važiuoju ir važiuoju tą pieninę. Vasarą tai neturi laiko, žiemą tai aš kiekvieną mėnesį važiuoju. Pokalbį. Esi derybininkas? Neturėk derėtis, nesiderėsi, nieko neturėsi. Tenka derėtis, gyvenimas priverčia. Ačiū. Kas nutiko? Ai, guolelis. Guolelis pabiro. O, okei, esam ir judam tolin. Jėga, kas jėt? Rapsą. Sunkiai čia tas guolis keičia? Nesunkiai. Svarbu detalį turėti, ne? Taip. Gal pavalyt. Ne pirmą kartą keičiat, matau. Panašu į tai. A dažnai tie guoliai subyra? Ne, ne dažnai iš tikrųjų. Žinai, daugiau laiko apsičiupinėt būtų. Kas per bėdas? Neaišku, kiek to kuro pilti. Kuro iš vis be kuro, sakė, tiek važiuoja. Per savaitę 20 tonų, tai viskas, aš neturėsiu tiek pinigų pripirkti.